Visi įvykiai išgalvoti. Visos galimybės realios. Prezidentas Andrius Tapinas. Politinis trileris. Visose knygynuose. Sveiki. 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 Labas, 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 labas. Labas visiems šventą rinkimų dieną ir po jos. Jeigu žiūrite mūsų sekmadienį ir dar nebalsavot, tai, nu, žiūrėkit, realiai, nepamirškit, pažiūrėję, eit balsuot. Jeigu mūsų žiūrite ir nesiruošit balsuot, tai sveikinu, esat fiksinis personažas. Neegzistuoja tiesiog, va. Nėra jūsų tokių. Nes tokių žmonių, kurie žiūri, laikykitės ten ir nebalsuoja, nėra. Nu, nebent dar neturi 18 metų, tada, nu, labas seniu, ką tu ir panašiai. Ir aišku, laukit, kad galėsit balsuoti. Šią savaitę tenka konstatuoti faktą, kad ir vėl laimėjo ne tie. Ne rinkimus, nors manau, kad pusė tautos pasirašytų po šitai žodžiais, kad ne tie. Ne, bet apie tai, kad laimėjo Olandai, antri liko Italai, o mes net nepatekom į finalinį etapą. Ir čia galima sutrikti, ar mes čia apie futbolo čempionatą kalbam, ar apie Euroviziją. Na, aišku, kad apie Euroviziją. Lietuvai iki finalo pritrūko tik vieno taško. Kada matėt, kad mūsų šauniai futbolo rinktinė iki finalinio etapo pritrūktų vieno taško? Nėra buvę niekada. Ir vis tiek, aišku, žiauriai apmaudu. Vieno taško, Jurijau. Vieno vienintelio taškelio. Ir šiaip, nesąmonė, ta Eurovizija, savi balsuoja už savus, jokio objektyvumo ir nesąmonė. Ne. Todėl, kad ir vėluodami, bet vis tiek, atlikim smagiausią Eurovizijos ritualų procedūrą, paieškokim kaltų. Airija, Norvegija ir Didžioji Britanija davė Lietuvai po 12 taškų. O šaunuoliai emigrantai vat, yra lietuviška vienybė. Savus reikia palaikyti visur, vat, kad savi už savus turi balsuoti. Latvija, 10 taškų Lietuvai. Va. Va, kur pritrūkom taško. O kaip mes jūs nuo Skvernelio gynėm? O kaip mes apie jūs dainas kūrėm? Ir dar patys rašėt, sakėt, zirga galvas, duosim 12 taškų. Va, špygą davėt. A, teisybė, Saulius sakė, ne braliukai mes, o konkurentai. Išvalgus žmogus. Saulius for president. Ai, nu čia jau gal taip pavėluotai. Latvijai beje surinko 13 žiūrovų balsų. Iš visų po 0, iš Moldovos 1, iš mūsų 12. Nu, žodžiu, nesąmonė ta Eurovizija. Savi balsuoja už savus, jokio objektyvumo, bet mes ir toliau balsuosim už savus ir tikėsimės to paties atgal ir niekada mes to negausim. Tai dar kartą primenu mūsų pasiūlymą Eurovizijai. Kitais metais siūsti grupę pavadintą Netie. Ir net jeigu jie laimės, mes tiek galėsim sakyti, nu laimėjo Netie. Tas pats galioja ir politikai. Mums žiauriai reikia nacionalinės partijos pavadinimu Netie. Bet Eurovizijoje labiausiai nepasisekė Madonai, turbūt kurios specialus pasirodymas patyrė fiasko ir sulaukė didžiulės kritikos. Kad pasirodymas gali būti nelabai vykęs, nujautė ir pati Madona į sceną lipusi su raiščiu uždengta viena akim, nes matyt ir jai užteko jėgų savo pasirodymą stebėti tik viena akim, kad neskaudėtų. Madona kokybės kartelė nuleido tiek, kad dainuoti Europai neišsigando itin, aš pabrėžiu, itin aukštais muzikiniais gebėjimais pasižymintis siauruose sluoksniuose plačiai žinomos laidos laikykitės ten vedėjas. Nu, to bieš aš. Kartu su dar 14 populiariausių Europos šalių satyrinių laidų vedėjų mes įrašėm dainą Europai. Išgirdę mūsų balsus, šunis dar loja iki šiol, bet pati idėja smagi ir miela. Nors Europa plati, bet Rusas šalia, su didelė raketa. Olėme, argi olėme, edėlimą vajų, vienimės juk vieni, link vijoje. Penkiolika valstybių, nuo Suomijos iki Portugalijos, jų laidų vedėjai, visą dainos versiją galite rasti puslapyje doveyknowitseurope.eu. Nuorodą laidos aprašyme apačioje ir nesakykit, kad aš neįspėjau. Rūta Meilutytė paskelbė, kad būdama 22 metų, baigė savo sportinę karjerą. Ačiū Rūtai už visas pergalės, už visas suteiktas emocijas, mylim, didžiuojamės, linkim sėkmės. Rūta, nebejoju, pati geriausiai žino, ko nori užsiimti ateityje, nu, išskyrus mus, jinai tada yra antroji vietoj. Mes geriau žinom, už ką jinai nori daryti, o Rūta yra antroji vietoj. Nu, ir mes, aišku, galėtume kažką patart. Ne ką daryt, o ko nedaryt. Nes paralelių yra įdomių. Kaip sakė Butkevičius, negalima lyginti, bet palyginkim. Meilutytė ir Juozaitis, va žiūrėkit.
Abu plaukikai, čiek, abu jauni iškovojo olimpinius medalius, čiek, abu jauni baigė sportinę karjerą, čiek. Ir jeigu Rūta pasirinks studijuoti filosofiją, jau reiktų pradėti skambinti pavojaus varpeliu, nes gali nueiti laukais. O štai Ukrainos liaudis didžiame pasimetime. Anksčiau vieta, į kurią karaliai ir prezidentai pesti vaikšto, savaime suprantama buvo tualetas ir tik tualetas. Dabar atėjo Zelenskis ir viskas sugadino. Tiesioginė prasme, atėjo savom kojom į savo inauguracijos šventę. Volodymyras Zelenskis išėjo iš namų Marijos parke į aukščiausioje radoje vykstančią inauguracijos ceremoniją. Parke buvo jo šalininkų, kurie irgi pasuko į aukščiausioje radą. Zelenskis prisiekė Ukrainos žmonėms ir oficialiai pradėjo eiti Ukrainos prezidento pareigas. Ir dar drįso pareikšti, kad draudžia valdininkams kabinetuose kabinti jo portretus. Geriau jau tegu valdininkai pasigibina savo vaikų nuotraukas ir pasižiūri jiems į akis priimdami kiekvieną sprendimą. Nu, žiauriai stipru ir įtaigu. Na, sėkmės visai Ukrainai vadovaujantis tokių tikrai vertų dėmesio patarimų. Sėkmės vadovaujantis ir tam pačiam Zelenskiui, kuris vos kelios dienos po inauguracijos savo administracijos vadovu paskyrė oligarcho, su kuriuo visą laiką buvo siejamas, asmeninį advokatą Andrijų Bogdaną. Asmenį, kurio net negalėjo labai smarkiai paskirti pagal galiojančius įstatymus, nes Bogdanas dirbo Janukovičiaus vyriausybėje, o asmenims dirbusiems su Janukovičium šiuo metu yra draudžiama užimti tam tikrus postus. Nepaskirti Bogdano Zelenskio primiktinai prašė ir Amerikos pasiuntinys Ukrainai Kurtas Volkeris. O, matot, koks tai būtų? Kurtas Walkeris. Skamba net ne kaip realus asmo, kaip Walkerio Teksaso Rangerio brolis. Ir vis tiek Zelenskis jo nepaklausė. Vis labiau jums atrodyti, kad mūsų broliai Ukrainoje yra ne valstybė, o vienas tikrai, tikrai didelis, didelio biudžeto serialas. Bet neblogai ir pas mus viskas vyksta. Štai, saugumui pareiškus, kad nacionalinės mokėjimo agentūros vadovas Erikas Bėrontas neturi teisės dirbti su slapta informacija, Žemės ūkio ministras šią savaitę jį paėmė atleido. Pas žurnalistus į Delfi Bėrontas po visko pasikalbėti atėjo apsirėdęs štai taip. Su klaikokiais marškinėliais, nu, suprask, pavaldinių palaikymo šūkiais. Vienas, kurių skambėjo Bėrontas sugrįžk. Ir tik po to buvo ištaisytas į Bėrontai sugrįžk. Labai sweet, really. Idėja Lietuvai, žiūrėkit, įtraukti marškinėlius į slaptos informacijos sąvoką, kad Bėrontas gyvenime nebegalėtų jų užsidėti dėl mūsų visų bendros sveikatos. Gabrielius Landsbergis šią savaitę išsiuntė laiškus Mantojo Domėnui, kviesdamas grįžti į frakciją ir Bronislovui Mateliui, kviesdamas prisijungti prie frakcijos. Ir pats pripažįsta, kad tokių laiškų dar galėjo būti išsiųsta ir daugiau. Ir daugelių žmonių. Ir aš dabar galvoju, kuo Gabrielius skiriasi nuo tų žmonėms paminančių Nigerijos princų, kurie tau siūlo visokius ten gerybės? Nu, turbūt nelabai kuo. Nes ką, daro tą patį. Prisistato kaip labai reikšmingo asmens anukas, aiškina, kad jam reikalinga tavo pagalba. Žada, kad už pagalbą tau bus viskas žiauriai gerai, po to viskas paaiškėja, kad nieko labai nesigaus ir greičiausiai prarasi kokius porą šimtų eurų. O dabar atėjo paskutinis kartas rubrikai tuo metu Briuselyje. Kadangi šiandien paskutinė Europos parlamento rinkimų diena, tai tikiuosi, kad aktyviai balsavote, nes ketvirtadienį balsavo netgi Britai, kurie realiai savo atstovus siunčia į Europos parlamentą tik iki Halloween'o, nes tada jau tikrai turės dingti iš Europos Sąjungos. Arba ne. Nes Brexitas jau pamažu tampa didesnė paslaptim nei būsimos Andriaus Šedžiaus žmonos amžius. Labai gali būti, kad pilnametė, labai gali ir nebūti, kad pilnametė. Jeigu dar nebalsavo, tai žiūrėkit, sekmadienis dar nesibaigia, dar galit pakelti užpakalį nuo šašlaiko ar nuo skėčio, priklausomai, koks ten dabar pas jūs oras, ir eit balsuot. Nes tik nuo jūsų priklauso, ar šitą rubriką sugrįšiu mūsų laidą, nes jeigu neisit balsuot ir leisit, kad kiti išrinktų krūvą kevalų, atsilupelių, umedžių ir pajacų, tai mes tikrai tą rubriką grąžinsim. Bet čia tas atvejis, kai nesinorėtų. Kai tikrai, nu geriau jau mūsų laidai mažiau medžiagos, o daugiau gerų sprendimų visą Europą. Žodžiu, aš jūs perspėjau, o jūs jau žinokitės. O dabar pagrindinė laidos tema. Na, tokia šiek tiek liūdnesnė, nes šiandien sakom viso gero prezidentai Daliai Grybauskaitei, drauge keliaujam jos pėdomis ir galbūt atrandam dar ir nežinomų arba pamirštų dalykų. Pavyzdžiui, kad mokydamasi Salomėjos Nėries gimnazijoje, jinai neturėjo labai daug draugų, nes buvo iš nepasiturinčios šeimos. Tėtis buvo elektrikas, mama padavėja ir mažoji dalytė turėjo tik vieną kostiumėlį. Nu, tai nelabai kas pasikeitė nuo tada. Zodiakas žuvis, tai daug nekalba, bet jaučia povandeninės srovės. Bendraklasė jie pravardžiuodavo Grybce, bet pavyzdžiui, pati prezidentė sakė, nu, niekada negirdėjo tokios pravardės. Tai matės, jau tada jos bijojo ir apkalbinėdavo tik už akių. Mokykla baigė ne kažką. Buvo trejeta iš tiksliųjų, iš lietuvių, iš anglų. Ir kas yra juokingiausia, kad tai po to tapo trys dalykai, per kuriuos jinai padarė karjerą. Pirmas Grybauskaitės darbas buvo filharmonijoje. Kadrų skyriaus inspektoriui. Nu, čia yra taip, kad jeigu bendradarbė pamačiusi kokį nors gražų tenorą, klausdavo, kas čia per kadras, tai Dalios darbas buvo patikrinti.
Įgūdžiai Filharmoj pravertė ir ateity. Po to buvo kelionė į tuometinį Leningradą, iš Danovo universitetą ir po to darbas kailių fabrike. Ir va, čia yra miglos. Vieni sako, kad lupo dalia kailius, kiti, kad sako, kad karučių stumdė, treti sako, kad skaitė darbininkams politinės paskaitas ir leido sienlaikraštį. Būtent kritikai sako, kad ten jinai išstudijavo visas kailio savybės ir kaip galima jį išversti. Bet niekas nežino tiksliai, išskyrus pačią dalę, kuri apie savo auksinius jaunystės metus niekada nepasakojo ir turbūt niekada ir nepasakojo. Bet, ei. Jeigu tu myli prezidentę taip stipriai, kaip Širinskinė myli Karbauskį, tai aišku, jokių įtarimų ir minčių, kad čia kažką norima nuslėpti, nekyla jokiais būdais. Nėra variantų. Grįžus į Lietuvą dirba aukštojo partiniai mokykloje iki 90-ųjų politinės ekonomikos katedros dėstytoje. Ir tas klausimas, o kur dalia buvote per sausio 13, vis dar plevena ore. Kariavau savo mažus karus, sako prezidentė, ir to turėtų mums pakakti. Po to prasidėjo sparti eurokratinė karjera. Pirmoji stotelė tarptautinių ekonominių santykių ministerija. Nu, buvo tokia ministerija, įsteigta Vagnoriaus draugelio Eleškaičiui, kuri pjovėsi su užsienio reikalų ministerija, kaip muškietininkai su kardinolo gvardiečiais. Ir, kai atėjus į valdžią LDDP, šitą ministeriją buvo panaikinta, dalia visų nuostabai pateko į urmą. Ir po to jau aukštyn, departamento vadovė, misijos Briuselėje pavaduotoja, darbas ambasadoje Vašingtone. Arba ją visi labai mylėjo, arba norėjo kuo toliau išsiųsti. Ir šitą skrydį lydėjo labai atidį Algirdo Mykolo akis ir vos tapęs premjeru, Brazas jau pasikvietė ją finansų viceministrė. Tada trumpam užsienio reikalų vice, kur jinai susidūrė su Vygaudu Ušacku. Ir sakykim taip, nepamilo jie vienas kito iš pirmo žvilgsnio. Ir iš antro, ir iš trečio. Ir padėjo dalę savo juodojį knygelį stambų kryžių prie vardo Vygaudas. Tada jau finansų ministrė, o kai mums tapus Europos Sąjungos nariais iš dangaus nukrito eurokomisaro vieta, niekas net nestatė lažybose, kas ją užims. Kofas buvo toks, kad pastačius litą būtum gavęs špygą, nes visi žinojo, važiuos dalia. Briuselėje dalia išskleidė sparnus, kalė taip per biudžetą ar per finansus, kad po metų buvo paskelbta metų komisarė. Visi, mes Europoje buvom laimėję pirmą vietą. Ir va čia ne Eurovizija, kur žiūrovai ir komisija negali ten balsuoti. Dirbdama Briuselėje DG nepamiršo ir Lietuvos. Ir mes atkeliaujam dabar į 2008-2009 metus, kai Lietuvoje siaučia ekonominė krizė. Dūšta Seimo langai ir nesvarbu, kad jį prasidėjo Amerikoje, vis tiek yra kalti vietiniai politikai, Kirkilas, Kubilius ir visa šita kompanija. Ir jau keleri metai iki rinkimų dalia taip netyčia vis dažniau pradėjo lankytis Lietuvoje, dalinti interviu ir taip negailėdama pagaliuko drošt tuometinę valdžią. Vis dėlto mūsų valdžia nedaro to visko, ką reikėtų. Iš tiesų ir bendra globali aplink Lietuvą esanti situacija nėra labai palanki. Yra sudėtinga ir tai yra ir finansinės krizės požymiai, ir energetinių kainų didelė problema visame pasaulyje, taip pat ir be abejo maisto kainų problema. Bet elementariausiai galime pasižiūrėti, kad šis bendras fonas egzistuoja visiems. Bet tokia dviženklė didžiulė infliacija yra tik Baltijos šalyse. Ir dabar Lietuva praktiškai vejasi kitas savo kaimynės. Na, tuo metu valdžioje buvusia Kirkilo vyriausybė drožt buvo lengva, malonu ir už ką. Pirmą kartą kovo mėnesį Europos komisija svarstė ir pirmą kartą tokį neigiamą vertinimą davė, būtent kritikuodama, kad tos priemonės, kurios jau buvo numatytos ir paminėtos konvergencijos programoje, praktiškai nebuvo įgyvendintos. Ir rezultatas, kaip ir minėjau, matomas šiandien, kiekvienas žmogus gali tą rezultatą matyti. Drošti buvo galima už nepasiruošimą krizei, už pinigų švaistymą ir už tai, kad skolinosi, kai reikia taupyti ir kad puotavo bado metu. Visų pirma, čia tas atvejus nebėjo to blogas, neišėjusiu gerą. Va, interviu, krizė pagal Kirkilą. Nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Po to buvo didžiausia dešimtmečio krizė, bet nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Ir tai, kad dalia jos drožė, žmonėms, patiko. Labai patiko. Dalia atrodė puikiai. Kalbėjo griežtai, paprastai, turėjo tarptautinės politikos patirties, nusimanė vidaus politikoje ir nebuvo susijusi su jokia partija. Žmonėms taip patiko, kad kai dalia 2009-aisiais paskelbė, jog grįžta iš Briuselio gyvųjų ir mirusiųjų teisti, visi suprato, kad realiai rengt prezidento rinkimus tais metais yra tas pats, kas išmest pinigus į balą. Dalyvausiu Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose.
Savo kandidatūrą kelsiu savarankiškai, kaip laisva ir nepriklausoma Lietuvos pilietė. Man bus svarbi kiekvieno Lietuvos žmogaus parama ir būsiu dėkinga už savanorišką ir jungtinę Lietuvos žmonių, partijų, visuomeninių organizacijų ir kitų struktūrų organizacinę pagalbą. Taip ir buvo. Dalia surinko 68% balsų, o Butkevičius, Mazuronis, Tomaševskis, Graužinė ir Prunskinė, nu, tiesiog pabuvo statistais. Ir turbūt guodė vieni kitus. Nu, nieko, nieko. Praeis 10 metų, ateis ir mūsų valanda. Nu, 10 metų praėjo, valanda neatėjo. Kai kam atėjo minutė, pabuvo ir dingo. Beje, įdomus faktas. Mazuronis tą kartą surinko 6% balsų, arba beveik 10 kartų daugiau negu šiemet. Tai trajektorija ne tą pasirinko. Beje, būsimoji prezidentė Kaune surinko 8,3%. Tai Kaunas lygiai toks pat, kaip buvo, taip ir yra. Nesvarbu, už ką balsuoja, bet visi vienodai. Ir 2009 metų, Liepos 12 dieną, Plieninė Magnolija prisiekė tarnauti tautai. Aš, Dalia Grybauskaitė, prisiekiu tautai būti ištikima Lietuvos Respublikai ir Konstitucijai, gerbti ir vykdyti įstatymus, saugoti Lietuvos žemių vientisumą, prisiekiu, sąžininkai eiti savo pareigas, ir būti visiems lygiai teisinga. Kokia buvo pirmoji DG kadencija? Na, banguota, sakykim taip. Prezidentės taikinys viduje buvo aiškus oligarchai ir po rinkimų 12 metais į valdžią atėjusi socdemų ir darbiečių koalicija. Viena pirmųjų Dalios aukų buvo žvėrių karalius Leo. Trigalvių slibinų vadintas projektas turėjo sukurti naują energetikos įmonę, sujungiant privatų ir valstybinį elektros tinklų kapitalą, o kontrolę turėjo atitekti Vilniaus prekybai. Nu, planas buvo nurašytas kaip nuo knygos Kaip oligarchams užvaldyti šalį antro puslapį. Ir ardyt buvo dėl ko, nes elektros kainų padidėjimas buvo paskutinis lašas, kuris pakėlė infliaciją ir neleido mums įsivesti eurą gerokai anksčiau. Tad nieko nuostabaus, kad naujoji prezidentė, žadėjusi kovoti su oligarchais, smogė neprastai. Numavičius su Marcinkevičium turėjo supykt, bet kai gavo kompensaciją beveik 700 milijonų, tai tikriausiai atlyžo. Pirmosios kadencijos metu prezidentė inicijavo šilumos ūkio pataisas, leidusią susikurti nepriklausomiems šilumos gamintojams. Tai leido Antanui su Petru savo samanės bravoriuką, kur nors Dzūkijo įformint kaip katilinę ir tiekt šildančius produktus į rinką. O kad bravoriukas gerai funkcionuotų, dar prezidentė pagelbėjo ir biokūros biržos atsiradimui. Bet čia smulkmenos. Va, kas nesmulkmena, tai buvo Independence, kuris buvo pradėtas statyti 12 metais, į vandenį nuleistas 14 ir prezidentė taip jo džiaugiasi, kad net nesugebėjo sulaukti jo Klaipėdoj. Nuskrido į Pietų Koreją aplaistyti šampaną. Aš manau, kad ir ne tik tai prezidentė buvo laiminga, bet ir Veryga su Karbauskiu džiaugiasi, matydami, kaip daužomas alkoholis. O prezidentė greičiausiai trenkdama šampano butelį įsivaizdavo, kad čia Mockaus galva, nes kaip į vandenį žiūrėjo. Dar į darbų sąrašą galima įtraukti kovą su nelegaliu praturtėjimu, policijos korupcijos valymą, viešųjų pirkimų skaidrinimą, kadencijų įvedimą VSD, STT ir prokuratūros vadovams. Vienas svarbiausių vidaus politikos iniciatyvų – politinių partijų ir kampanijų finansavimo įstatymas, kai nebeleista buvo finansuoti verslui. Nu, kuris praskaidrino rinkimus, bet kartu padarė juos žiauriai nuobodžius. Nu, pripažinkim, pripažinkim. Nu, buvo įdomiau, fainiau buvo, kai Paksas užbaryt savo pinigus, sraigtasparnės, varė, su deglais, motociklai, vaikams įveidų saldainius. Negu dabar, nu kas dabar, Nausėda bando papirti rinkėjus su savo plikų šunim, va. O, griki! Bet žinoma, Masiulio ir MG Baltico tango dar kartą parodė, kad kai yra noras apeiti statymus, tai bus ir būdas apeiti statymus. Daliai esant prezidente, nepasišiuklinom, kaip pirmininkavom Europos Sąjungos tarybai. Per viršūnių susitikimą Vilniuje priartinom Gruziją ir Moldovą prie Europos, pastarėjai gavo bevizį režimą. Lietuva tapo Jungtinių tautų saugumo tarybos nare ir buvo pakviesta pradėti derybas dėl stojimo į ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizaciją EBPO, arba kitaip tariant, turtingų valstybių klubą. Ir jeigu praeini face controlą į šitą klubą, tai tu elitas. Mes praėjom pernai, mes esam elitinė valstybė. Kai pasivažinėjai po Šalčininkų rajoną, kažkaip nesimato, kad labai turtingi būtume. Gal slepia žmonės namuose. Kadencijos pradžioj prezidentė ilgiems pokalbiams kviesdavosi politologus, nes jautė, kad tarptautinė politika yra jos silpnoji sritis. Prabėgus 10 metų mes galim konstatuoti, kad tie pokalbiai atsipirko su kaupu. Nes pradžiai tai grybavo konkrečiai, reikia pripažinti. 10 metais daliai iškeitė susitikimą su Obama į susitikimą su Kačinskiu.
Tai ir su amerikiečiais šalstelėjo santykiai, nu ir su lenkais per DG kadencijas bendros kalbos mes nu taip ir neradom. Visai kaip tada mokykloj. Dalia daug draugų neturėjo. Buvo ir klupinėjimų su tokiais pareiškimais, kad su ubagais nedraugausim. Tai, nu vėlgi mes labai turtinga valstybės. Tikrai labai turtingi. Mes šalikadus plaunam su šampūnu, mes važinėjom su eskaladais. Visi važinėjom. Ne vienas, visi. Kai kurie turim tiek durgių siurblių, kad namuose nebetelpa. Brančių į vietos Vilnių nerasi. Nu, žinot, karo seniai nebuvo. Kadencijos pradžioje Dalia kalbėjo apie pragmatiškus santykius su Rusija ir diplomatinę retoriką. Bet vėliau, kaip jį pati sakė, gyvenimas įkrėtė proto. Nu, va taip gyvenimas veikia. Iškrečia pokštą ir įkrečia proto. Va ta eilės tvarka. Buvo daug konfliktų viduje. Prezidentė niekada nemylėjo į valdžią atėjusios darbo partijos. Niekada. Nu, ir jeigu atvirai, mylėti darbo partiją yra tas pats, kas ofise užsiminėti seksu su ežiu. Nefaina, skauda, duria ir nesupranti, kaip gamtoje tai įmanom. O kodėl ofise? Nes po akto patogiau juodąją buhalteriją užsiminė. Darbo partija tikėjusi turėti daug ministrų, bet prezidentė įkišo pagalį į ratus, pareiškusi, kad ministrais negali būti žmonės iš partijos užsiminėčios juodąją buhalteriją. O vėliau patys blogiausiai dar pateko jos juodai sąrašą. Nu, žodžiu, daug juodos spalvos ten buvo. Dalia užkirto kelią Graužinienei tapti ministrė, tai pastarai tapus Seimo pirmininkė, konfliktas jau buvo užprogramuotas. Nors aš spėčiau, kad ne prezidentė užkirto, o Graužinienė pati turbūt užsikirto. Teisės teisėtvarkos komitetas susirinkė spres, ar reiškia, tai atitinka konstituciją, taip pasakysiu paprastai. Ir kada jie pateiks savo vertinimą, tada visada smagu prisiminti. Bet žinot ką? Nu, sako, nu taip, smagu prisiminti, aišku. Bet realiai, čia yra blogiausia, ką jinai padarė. O dabar? Tai čia būtų geriausia, ką jie gali padaryti. Prezidentė būsimus ministrus egzaminavo anglų kalbą. Tai prisimenant Graužinės disleksiją su lievatu, pokalbis turėjo būti nekoks. Dalia sako, do you like mushrooms? Loretta sako, yes, yes, you mushroom, yes. Daliai labai neblogai sekėsi kurti priešus, daug geriau negu draugus. Apie Ušacką jau kalbėjom, prezidentūra su trenksmu paliko jos patarėjas Linas Balsys, kuris tapo vienu aršiausiai jos kritiku. Į priešų sąrašą dar galime įrašyti buvusius FNTT vadovus Gailių ir Giržadą jo pavaduotoje. Nu ir žinoma, verta paminėti svaidymasi žaibai su tuomečiu politiku Arūnu Valinsku, kuris ištarė frazę įsižeidusi boba ir net nepasiūlė teisingo atsakymo variantų, kas yra įsižeidusi boba. Per savo kadenciją atleido 106 teisėjus, 15 už teisėjo vardo pažeminimo. Taip pat vetavo miškų, žuvininkystės, motinystės, elektros kainų, savivaldybių smulkinimo, partijų pirkimo įstatymus, tai priešų gamykla turėjo žaliavų produkciją. Po 5 metų Grybauskaitė nelabai persistengė su rinkiminė programa. Dokumentas su skambiu pavadinimu Tikiu Lietuva buvo vieno puslapį. Nu, su vieno puslapį net pirmakursiui kolegijoje yra sunku prasisukti. Bet žmonėms užteko. Tradiciškai vyko gyvas galas visokių debatų, ten šmebatų, per LRT, per kitus kanalus, Dalia nedalyvavo realiai, nes nu kam? Kai lygusius kandidatus nuo Balčyčio iki Ropės, visi vadino šešiais nykštukais. Rinkimai praėjo 14-ais, Dalia išrinko, a, bet va tauta pasibrangino ir išrinko ne iš karto. Ir dabar, žinokit, va dabar papletkinsiu truputėlį. Nieko nepagrįstas pletkas, numeris 435, kai paaiškėjo, kad bus antras turas. Ponia užsidarė daug ant to kambariukę, 2 valandas pyko dėl tokių rezultatų ir nedavė žurnalistams interviu. Nu, turi šiokių tokių panašumų su pastarųjų dienų. Išeisim iš koalicijos. Neišeisim iš koalicijos. Nu, išsirinkom naują seną prezidentę, o kokią politiką jį toliau vykdė. Ir vėlgi buvo ir pliusų, ir minusų. Vidaus politikoje tai buvo tai, kas drebino aplinką. Įsivaizduokit, 16 metai, rudenį, tokie laikai. Tokie sunkūs laikai buvo, kai Grybauskaitė realiai palaikė valstiečius ir sakė, žmonės išrinko, leiskit dirbti. Ir valstiečiai išgirdo tą leiskit dirbti. Įsivaizduojate? Dalia už valstiečius. Ir visada buvo, viskas tada buvo gerai. Rinkimai be pažeidimų, išrinktieji nauji, švarūs, be korupcinių skandalų. Viskas gerai. Kai
prezidentė pagaliau pamatė, kad naujai valdžiai tikrai trūksta vieno skiepo. Jau prasidėjo visai kitoks bendravimas. Ir dabar Karbauskis vakar verkė. Grybauskaitė su mumis elgėsi. Elgėsi tamsta mokytoja. Elgėsi. Mėly Lietuvos žmonės, Seimo nariai. Šiais metais Lietuvoje matėme įvairių teisėtvarkos institucijų mėginimus atsisakyti skaidrumo ir profesionalumo. Ir rimtai imtis bendradarbiavimo su apvaginėjančia savo valstybe politikais ir verslu. Ir tai gerai. Tačiau vien to neužtenka. Todėl pats laikas valstybiniu lygiu pradėti dalyti zadanės telefonu teisėjams, kad jie galėtų apginti mūsų švogerių ir žentų interesus Lietuvos geležinkeliuose. Nes būtent korupcijos ir oligarchinės savivalės Lietuvos visuomenė niekada nebus per daug. Gerbėmieji, šiandien pusė mūsų pensininkų vis dar leidžia savo prabangą gyventi mažiau nei iš 200 eurų per mėnesį. Todėl kviečiu Seimą ir vyriausybę apsispręsti ir nedelsiant palikti juos likimo valiai. Taip pat turi būti įsisąmoninta, kad monopolininkų čiuptuvai yra nacionalinė vertybė. Todėl valstybinė mokesčių inspekcija privalo iki kitų metų pažaboti smulkio ir vidutinio verslo atstovus, nes smulkiajam verslui Lietuvoje vietos nėra ir nebus. Mėlėjai, šiandien būtina atriboti visuomenę nuo informacijos, nes pilietinės iniciatyvos, kaip kad pavyzdžiui, 10-tūkstantinė minė laisvės piknike arba iniciatyva už saugę Lietuvą. Mums visiems gali atseiti ne tik tarptautinę gėdą, bet ir pašlyjusią šalies reputaciją. Mums visiems akivaizdu, kad šios kadencijos Seimui ir vyriausybei gyvybiškai trūksta psichologų pagalbos. Tačiau tikiuosi, kad profesionalų vyriausybei už bandymus užčiaupti žiniasklaidą bus suteikta Nobelio premija. Ačiū. Grybauskaitės antroje kadencijoje buvo ir kitokių kliurkų, kurių jau nereikėjo montuoti. Didžiausia ir visų šiurpą sukėlė skandalas buvo tulpių laiškai. Na, skandalas buvo įdomus visiems maždaug 3 dienas, bet ką mes iš jos sužinojom? Pirma, prezidentė neformaliai bendrauja su kitais valdžios atstovais darbiniais klausimais. Nu, kas galėtų pagalvoti? Antra, Grybauskaitė nepatiko kai kurios politinės grupės ir žiniasklaidos priemonės. Nu, kas galėtų pagalvoti? Trečia, Grybauskaitės neoficialus undergroundinis emailas buvo tulpes@lrp.lt. Čia jau niekas negalėjo pagalvoti. Ir nuo 18 metų tulpės privaloma tvarka reikia atimti iš Nyderlandų ir paskelbti Lietuvos nacionalinę gėlę. Praėjus geram pusmečiui po tulpių skandalo, Grybauskaitės kadencijoje išpuolė dar vieną kliurką. Na, pamenat, nepakilo Spartanas. Ir nenuskrido iki Rygos prezidentė pasveikinti kaimynų su šimtmečiu. Gėda? Na, kaip sako pranckietis, gėda. Na, ką darys? Kai į visus pradės žiūrėti iš aukšto, su mašinagi nevažiuosi. O Nausėda žadėjo važiuoti su dviračiu. Oi, bus įdomu kitais metais. Jeigu. Lietuvos prezidentas turi teisę suteikti pilietybės išskirtiniais atvejais. Tokių išskirtinių atvejų turėjom 2. Vienas paėjo, kitas nelabai. Pirmoji buvo Izabela Tobajas dar 13 metais, kad Lietuvai galėtų stovauti olimpinėse žaidynėse. Nu, pats stovavo ir po to nučiožė kažkur kitur atstovavo. Tai nelabai paėjo. Kita pilietybė Jonui Omanui. Už ką? Jonas yra visuomenininkas, vertėjas, dokumentikas, daug dėmesio skiriantis pagalbai Ukrainai, mylintis Lietuvą ir garsintis jos vardą visame pasaulyje. Visai neseniai su juo buvo pokalbis laikytas ten, galite pasižiūrėti. Na, bet žinot, pilna tų ir visuomenininkų, ir dokumentikų, ir visai kita. Aišku, kad pilietybė bus suteikta vien dėl to, kad Jonas. Nes Jonams mes pilietybės negailim. Kadangi prezidentai kaip ir priklauso daugiausiai rūpintis užsienio politiką, kokia buvo antrosios DG užsienio politika? Brandesnė, aiškesnė, stipresnė. Ir dėl to mes turim tikrai aukštą kartelę naujam prezidentui arba prezidentui. Tiesa, jis startavo dar pirmosios kadencijos gale, kai 14 metais iškilo Ukrainos failas ir prezidentė nepraleido progos tapti lyderę. Iš pradžių jie Janukovičius sugadino Lietuvos pirmininkavimo ESO pabaigtuves, kai atidėjo asociuotos narystės su ESO pasirašymu. Ir jau tada visai viskas pagėdo, kai dar Anas pabandė išvaikyti Maidaną, Dalia ryštingai stojo naujosios Ukrainos pusėje ir ėmėsi organizuoti Europinį frontą prieš Putiną taip, kad Merkel su Olandu vos spėjo žaksėti nuo šitos naglos blondinės. Radusi gerą nišą ESO užsienio politikoje, mūsų Dalia ėmė vis ryštingiau pasisakyti ir kitais klausimais. Ir visoje Brexito istorijoje jis puikiai bandė privairuoti Britus arčiau Europos, kad tas išsiskyrimas būtų kiek galima mažiau skausmingesnis. Ir pasidarė šituo klausimu tiek svarbi, kad Tereza May jai skambina prieš ESO summitus, o pačiuose summituose CNN'as ir kiti puola klausti Dalios nuomonės, klausti, kaip čia viskas bus. The main thing what we would like to hear and see strong
No, strong position of UK, what really they want. Today, we do not know what they want. They do not know themselves what they really want. That's a problem. No, we have time. We have time. I think UK has less time. We have time. Bo. NATO fronte Dalia išsireikalavo detalių NATO planų Baltijos šalių gynybai. Energingai veikia bendrame šiaurės šalių fronte ir, surprise, surprise, ėmė visai mielai naudotis atšildančiai santykiai su Lenkija. Ir netgi Trumpas, kuris paprastai eina tiesiai ir nieko nemato po kojomis, staptelėjo akimis užkliuvęs už Lietuvos Respublikos prezidentės. Great job. Because they use the first also for small countries. But this year we are already on 2% because you use table 17, 27. If you want to present, you get it, right? Okay. Great job. Thank you for Thank you. Thank you, everybody. Na, Ukrainoje Dalia iki šiol turi ypatingą statusą, yra išrinkta metų žmogumi ir pasižiūrėkit, kaip ukrainiečiai skandavo Dalia, kai jie atvažiavo į Zelenskio inauguraciją. Žodžiu, ne viskas, kas šlubai prasideda, būtinai prastai ir baigėsi. Ir čia Dalia palieka tikrai gerą legacy. Ką mes žinome apie Grybauskaitę, kaip apie tiesiog Dalia, o ne ponia prezidentė ekscelencija. Na, visi girdėjom apie jos karate juodą diržą. Dar Grybauskaitė viename interviu sakė, kad jaunystėje žaidė krepšinį ir krepšininkas karjera tęsėsi ne 10 metų. Bet dėl nedidelio ūgio daugiausiai žaidė gynėjo pozicijoje ir mėtė tritaškius. Aišku, labai įdomu, kaip jinai tos tritaškius mėtė, nes jeigu jinai gimė 56, tai žaidė kokiais 75, o Lietuvoje tritaškio linija atsirado 85. Nu, žodžiu, Dalia buvo snaiperė before it was cool. Grybauskaitė dar žinoma, kad klausosi muzikos, mėgsta operą ir kamerinę muziką, o prieš savo prezidentavimą sakė, kad mašinoj vairuodama, kad neužmigtų, klausosi tokios muzikos, kuri truputį nervina. Tikriausiai dainuojančio Valinsko. Ir dar dažnai klausosi Guns N' Roses. Tai dabar nesuprasi, ar Guns N' Roses klausosi dėl to, kad prie tokios muzikos neužmiksi, ar dėl to, kad nervina. Ar nervina dėl to, kad nėra tokios grupės Guns N' Tulips. Grybauskaitė garsėja dar to, kad neduoda spontaniškų interviu. Kas nėra visiška tiesa. Po kokio nors renginio jį visada žurnalistams pakomentuodavo savo šalies įvykių. Bet aišku, aišku, yra buvę ir va tokių nutikimų. Just, okay, then yeah. Very last question. Okay. If it was agreed. If not agreed, I'm sorry. It's not possible. I will ask a question if you don't want to ask, let's say me. It's a question I was asking on people on Twitter to ask question for you. And what was a question that one of our readers wanted to know? If you would have a chance to pick up a list of top five all the time best Lithuanian basketball players, what could be your top five? I'm sorry. No, it's not? I'm sorry. No, it's not. I cannot finish with such questions interview. If you don't want to ask the questions agreed, we have finished. Bah. Gerbėmėjai, turėjau 10 metų prezidentę, kuri be iš ankstinio pasiruošimo negali užsienio žurnalistų pasakyti 5 geriausių Lietuvos krepšininkų. Įsivaizduojat? Tai kaip jį galės vardinti krepšininkus, kai svarbiausių periodų, kai žaisdavo rinktinę, jinai grybus marinuodavo. Bet reikia pripažinti, kad per 10 metų Grybauskaitė taip ir liko mums enigma. Paslaptim. Prezidentė nenorėjo, kad jos tauta žinotų apie ją kažką daugiau už oficialaus protokolo ir mėlynojo kostiumėlio ribų. Taip ir nesužinojom. O kas bus toliau? Kur pasuks savo akis darbą baigusi prezidentė? Juk niekas netiki, kad jinai sėdės naujam namukyje, prižiūrės gėles ir galvos apie tai, ką galėjo daryti kitaip. Ak, ak. Kryptis yra dvi. Viena tarptautinė karjera. Neveltui pastaruosius metus Dalia labai kruopščiai mezgė santykius su Europos galingaisiais. Artimiausiu metu atsilaisvins 4 aukštos pozicijos. Europos parlamento pirmininkas, Europos komisijos prezidentas, Europos centrinio banko vadovas ir Europos vadovų tarybos pirmininkas. Būtent, vadovų taryboje realiausia matyti mūsų Dalia, kas Lietuvai būtų tikrai neįtikėtinas pasiekimas. Netmestinas variantas prezidentai pasukti jungtinės tautas ar tarptautinį valiutos fondą. Antra yra nacionalinė politika. Jeigu jis suburtų savo politinį judėjimą, daug kas turbūt lažintųsi, jog kitais metais nušluotų Seimo rinkimus ir galimai įsikraustytų į Gedimino 11 esančius rūmus kaip premjerė. Bet pletkas numeris 698. Prezidentė yra sakiusi, jog kiekvieną kartą išvažiuodama iš Lietuvos pailsi nuo kiemo lygio politikos ir darželio lygio intrigų. Tad realesnė yra pirmoji kryptis. Tačiau čia tik tai Dalios Grybauskaitės noro nepakaks. Viena kryptimi turėtų pareikluoti visi šalies lyderiai. Nuo naujojo de jure vadovo prezidento iki realaus de facto vadovo kultūros komiteto pirmininko. Ir tikimybė, kad jie įtems raumenis ir paars dėl Dalios ir dėl Lietuvos prestižo,
dėja yra juokingai maža. Na, nebent Guoga, kuris aria už visus čia galės padėti. 10 dalios metų baigės. Lengva yra tik badyti pirštais į prezidentės padarytas klaidas arba nuslysti į kitą pusę užsidedant rožinius akinius ir skaitant jos patarėjos parašytą knygą Nustokim krūpčioti. Be abejo, demokratiniai valstybei knygas gali rašyti bet kas, bet vis dėlto būtų geriau, jeigu knygas apie prezidentus rašytų ne pritarėjai ar pritarėjos, o žurnalistai ir politologai. Ar bent jau satyrinių laidų vedėjai, turintis patirties rašyti knygas su prezidentūros nuotrauka ant viršelio. Tačiau turim pripažinti, kad kartelę įpėdiniui prezidentė palieka užkeltą labai aukštai. Užsienio politikoje Lietuva žaidžia gerokai aukštesnėje lygoje nei priklausytų, socialinis projektas už saugę Lietuvą padėjo tūkstančiam žmonių, o valdžioje siaučiant nepotizmo, neprofesionalumo, interesų ir kerštingumo uraganui, prezidentė labai dažnai likdavo paskutiniu žmogaus sąžinės ir žodžio laisvės gynėjai. Jie atėjo geležinė, geležinė jinai ir išliko. Neišsilydė, nesulinko, nesurudijo. Marvelių studija gali pradėti galvoti apie Iron Woman, nu, kad jau nebeliko Tony Starko. Oi, jeigu kas nors dar nematė Avengerių pabaigos, tai atklausykit atgal. Todėl dabar turbūt galim pasakyti. Ačiū už tuos 10 metų, ačiū mūsų dalę ir geros kloties. Prisiekiu tautai, būti ištikima Lietuvos Respublikai ir Konstitucijai. Viso gero, mielo dalė, viso gero, jau ateina liūdnas metas mus palikt. Nors tarnavot atsakingai ir kaip dera, o dabar jau leiskite kitiems valdyti. Buvo visko, juk per šitos 10 metų. Buvo plieno pykčio, buvo ir klaidų. Atsilaikėte istorijos verpetuos, bet reikėjo latviams duotą interviu. Jums naujos karjerų šiandien linkiu. Viso gero, prezidente, ačiū labai. Viso gero, mielą dalę, ačiū labai. Pa, pa, ra, pa, ra, pa, pa. Viso gero, mielą dalę, viso gero. Jau ateina liūdnas metas mus palikt. Nors tarnavo atsakingai ir kaip dera, o dabar jau leiskite kitiems valdyt. Buvo visko, juk per šitos 10 metų. Buvo plieno, pykčio, buvo ir klaidų. Atsilaikėte istorijos verpetuos, bet reikėjo latviams duotą interviu. Jums naujos karjeros šiandien linkim. Viso gero, prezidente, ačiū labai. Atsilaikėte istorijos verpetuos, bet reikėjo latviams duotą interviu. Jums naujos karjerų šiandien linkim. Viso gero, prezidente, ačiū labai. Viso gero, mielą dalę, ačiū labai. Viso gero, mielą dalę, ačiū labai. Atsisveikinam ir mes, sulaikykite ten šią savaitę. Primenu, yra dar sekmadienis ir jeigu jūs dar nebalsavot, tai gerai, nu tvarkoj, žiūrėjot laidą, viskas tvarkoj. Bet jeigu jūs neplanuojate balsuoti, aš žinau, kur jūs gyvenat. Tikrai žinau, nes aš galiu gauti duomenis iš registrų centro ir panaudoti juos neteisėtai, nes man visiškai vienodai rodo ir aš ateisiu ir paklausiu, kodėl jūs nebalsavot. Eikit balsuot. Viskas, ačiū iki kitos savaitės, kada mes pasisveikinsim su naujoju prezidentu. Ate.